Peki, manu vardas alana, aš esu lietuvių kalbos studentė. Pirmas pirmadienio renginys yra pašnekesiai su arabų kino žvaigždėmis. Renginį pradės Hamiltono Lugar mokyklos dekanas Lee Feinsteinas. Popiet laukia Rebekos Kurtis iš nacionalinės saugumo agentūros paskaita, kurioje jį papasakos apie karjerą NSA. Po pietų dar turime vengrų kultūros klubų susitikimą. Vakare vyks du arabų klasių renginiai – maisto gaminimo klubas ir kalam klubas. Būtinai aplankykite kalbų seminaro Instagram puslapį ir sužinokite apie mūsų naują konkursą. Mes norime pamatyti, kas jums laiko kampaniją pamokų metu. Linkiu visiems gero pirmadienio.